Galiu. Ne pirmi metai, kaip stebėte šį festivalį. Ir kokia nuomonė apie šiais metais vykstant? Šiais metais tai pastebėjau, kad daugiau yra Šiais metais pastebėjau, kad daugiau orientuojasi organizatoriai į jaunimą. Ir tai labai džiugina iš tikrųjų, nes aš manau, kad pakankamai Respublikoje yra tokių solidžių rimtų konkursų, kuriuose dalyvauja profesionalūs kūrėjai, o mėgėjų kategorijoje išskirti suaugusius būtų labai ko gero sunku. Skatinti jaunimą būtina. Ar išsirinkote filmą, kuris jums asmeniškai labiausiai patiko? Taip, man paliko įspūdį Vilniečių darbas. Tik dabar nepasakysiu pavadinimo tiksliai. Bet Vilniaus ten klubo buvo. Neatsimenu tiksliai, bet jis man įstrigo. O ką palinkėtumėte tie, kurie turi savo darbų, bet gal bijo į festivalius visokius siųsti? Nereikia bijoti. Visą laiką būna pirmas žingsnis. Žengus pirmą žingsnį, toliau jau ateina ir sėkmė, ir pasisekimas. Reikia save reklamuoti, save parodyti. Negalima užsidaryti, kuriant ką nors savyje. Tai tiesiog destruktyvu. Užsidaręs savyje, tu neišeidamas niekur kitur, tu tiesiog pasilieki vienas su savim savo mintim. Būtina rodyti, būtina apie save pareikšti pasauliui. Ir draugams, žinoma. Viskas.